Labas vakaras, sveiki žiūrovai, sveiki atvykę į sostinės Jeep Arena. Transliaciją pristato sauls.lt. Netrukus Vilniaus rytas šalies čempionai susitiks su Jonavos Seabet komanda. Svečių ataka, Radzevič. Oi, fantastiškas Huskinčiaus perdavimas. Nesistengti žaisti per nelyg greitai, vien taustojant žaidėjus. Lekūnas pašokdino oponentą, metimas iš vidutinio nuotolio ir du taškai. Keturi taškai beveik per 6 minutes yra labai kuklu. Žulskis laisvas nepataiko, bet... Skirta techninė pražanga. Klausime žiūrovų, naudokite QR kodą ir atsakykite į tai. Fridriksonas, Vosteris. Jau baudos aikštelėje, du taškai. O, Edvinas. Kamuolys puolime. Du plus vienas. Kaip Vosterio puolėjo pozicijoje. Mobilus ryto penketas ir Fosteris penkia tritaškį. Pirmasis. Išnaudojamas ūgio pranašumas. Normantas. Huskičius prieš jį. Bičkauskis po Valeikos užtvaros. Tris taškai, Dovis Bičkauskis. Prašau. Echodas leidžius ir čia krepčio. Tris taškai. Antrasis. Akise tiesiog didžiulis krūvis, beveik 17 minučių. Huskičiaus saldainiukas Bičkauskiai. Du taškai nuo Varalės. Ir gali sutriuškinti Jonavos komandą, prisipažinsiu, bet nieko panašaus nema. Kaip prausia Echodą. Du taškai. Fosteris iki galo ir įveikia. Gali patirties. Fridriksonas. Snaptelį. Gražiai, gražiai. Na, galbūt pat... Tai čia... Na, toks skaudimas tikrai keistas skaudimas. Bet koks... Bet be galo atkaklės rungtynės tarp ryto ir Jonavos, bet pristato sauls.lt. Alvaras Fridriksonas. Žibėnas. Laksa paliekamas vienas prieš Varadį. Koks metimas! Jokių šansų vengti. Kamalius Šeškus. Laksa ir vėl! Ir vėl pataiko! Taip, Šulskiai reikėjo išsikeisti taip ir prieš Fosterį. Jam sunku pakabintas kamuolys ir ore. Kyla Laksa. Gendofas. Laksa. Kodėl... Kodėl Normantas pasitraukė? Jonaviečiai 6-5 sekundės. Wow! Fantastinis Jonavos klubo pasirodymas. Sveikiname komandos ir galius Virginijus Šeškus ant balto žirgo iš jos, iš Jeep Arena.